Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir šiandien mes darome naujausią mūsų video. Ir mūsų iššūkis dabar, šiandien bus su šia dėže. Mes nesėdėsim, mes nelysim į vidų, bet bus tam tikri daiktai. Ir tada aš turėsiu atspėti. Šiaip bus gėrimų, bus kažkokių tai irgi daiktų kitokių paruoštų, aš dar net nežinau, asistentė yra viskas suruošus, kad būtų įdomiau, kad aš nieko nežinočiau. Ir jeigu aš neatspėju, kas yra dėžėje, man bus bausmė, mane depiliuos. Ir už kiekvieną neatspėtą daiktą ar gėrimą, man po vieną juostelę dės ant viso kūno ir tada plieš depiliuos. Ir pasižiūrėsim, ar mes šiandien nudepiliuosim visą kūną, ar ne? Aš labai tikiuosi, kad ne. Nepamirškite palaikinti, pasubskraibinti ir apačioj komentaruose parašyti, kokių video dar norėtumėt pamatyti, nes mes jūsų idėjas perskaitom ir mes galėsim kažką faino sukurti. O dabar prašau į sceną. Nešti daiktus, gėrimus ir paruošti pirmąjį mūsų raundą. Važiuojam. Jau galiu? Taip greit? O tu greit baigi. Gerai, ir ką mes čia turime? Gerai. Dėjau, eik su načiart. Gerai, kas aš tau, duchas? What the f***? Eik su načiart. Pašal tu, pašal tu da. Gyvėjau, eik su načiart. Negaliu, negaliu, bl***. Negaliu, aš negaliu. Eik tu na, what the f***. Kas čia buvo šepetį? Pažiūrėjau. Eik tu na. What the f***, bl***. Atrodė, kad čia kažkoks tai, nežinau, antinas, bl***, įdėtas. Prieš filmavimą, tarp kitko, paminėsiu. Jie sako, yra gyvų daiktų. Kaip suprast? Sako, lervų ir taip toliau, bl***. Negaliu patikėti, bet neatspėjau, kad šepetys ant stalo. Bet gerai, šauk dabar pirmą va čia, va. Kur? Oh my god. Va čia, depiliuok. A, nu, bl***, ne, nu meida, nu, bl***. Nu, taigi čia kur matysis man, kad dabar plaukų nėra. O, pavyzdžiui, mėgau jas tuo, ar ne? Ne? Negaliu patikėti. Kiekvieną kartą su kiekvienu videku vis labiau nustembu savimi. Žodžiu, šitą depiliacinį pleistrą reikia palaukti čia apie 4 minutes, kiek bent jau dabar paskaitėm. Tai žodžiu, darysim taip. Video gale tiesiog nuplėš visus, o per visą video dabar kiek aš netspėsiu, tiek man suklijuos. Ir galiausiai jau tada visus vienu metu nutrauks. Turėsiu iškentėti ne tik tais visą šitą moralinę žalą, bet ir dar psichologinę, ir dar fizinę. Važiuojam prie sekančio mūsų raundo, tai yra antrasis. Vėl negėrimas. Blemba. Gerai, Anta. Atsusikauk. Gerai, aš ne duchas. Negaliu, nu blėt. Nu blėt, nu na. Nu k***, dabar visi pamatys, ant kiek šikalius aš. Žirneliai? Jo? Fu, yes, pirmas yra, kas yra žirnelių valdovas? Aš. Žodžiu, dabar yra dėžėje 3 energetiniai, asistentė jo sudėjo ir man reikia atspėti prekinį ženklą. Kadangi aš daug naktim dirbu ir energetinius tikrai mėgstu, tai manau, kad čia man nebus problema. Na kągi, pirmasis. Mhm. Tikrai ne Red Bullis. Aš manau, kad čia bus iš skonio, iš saldumo, jaučiu, kad čia gali būti burnas. Bet nesu tikras. Čia gali būti. Mhm. Čia visiškai gali būti, spėju, Red Bullis. Labai panašus į Red Bullis skonį. Čia yra daugiau jaučiasi citrinos, bet blemba dabar galvoju, koks bus zetukas. Zetas, ne? Pats pigiausias. Mano tokie spėjimai. Jisai jaučiasi pigus labai. Čia bus burnas, čia Red Bullis, o čia zetukas. Atspėjau ar ne? Pirmas yra zetas. Čia zetas? Tai, tada antras, Red Bullis. Aha. Okay, ir čia tada trečias hell.
Hell? Tai čia Z, aš čia Red Bull, čia Hell. Oh my god. Oh my god, neatspėjau. Wow. Nu tai gerai, nu šiaip tipo, aš Zetuko ir Hello taigi neperku, tai iš kur man žinot. Zetuką gerdavau, kai man būdavo ten, žinai, 14 metų. Na? Parduodavau kaimo mokyklai. Kaimo mokyklai, ne... Ai, tu sa... Eik tu šik... O taigi gal negalima tiek laiko laikyt? Tai gal da bus? Tai a, tu durna gal ant rankų, tai tikrai neklijuosi, nu nes man plaukų tai reikia čia. Klijuok ant čia. Eik tu šikt. Ketvirtasis raundas. Ir aš matau, kad vėl nėra šiaudelių. Ir man vėl reiks kišt ranką. Na kągi, aš ne duchas. Kažkas ten yra guminio. Negaliu. Nu na, kodėl tai baisu? Nu viskas, nu viskas, nu kiek galima, kiek galima. Kaip šlykštų, bet kaip šlykštų. What f***? Nu ble, čia bus koks guminukas. Oi, tu na! Aš taip ir galvojau. Ble. Tu taip bijau? Ar bijau gyvačių? Nu, turiu ofise va vieną gyvatę, tai... Labai geras, eina savo. Iš pradžių galvojau guminukas, bet iš po to, kai pradėjau lėtinėti, galvojau, kad bus šita gyvatėlė. Jūs nežino to, bet mintyse tai norėjau sakyti, kad gyvatė. Jėga! Ir mesgi turime penktąjį raundą ir tai yra pagaliau, nereiks man kišti rankų. Ha, ha, ir man reikės tik tai su burnyte dirbti šiuo metu. Na, bet kokiu atveju mes turėsime paragauti mūsų kitąjį gėrimą ir tai yra kas? Nieks nežino. Ir man reiks atspėti. Na kągi, pasiruošę jūs ir mes, galime važiuoti prie pirmojo. Taip. Kaip neaišku. Jokio skonio, ta prasme, jokio skonio čia. Chemija. Čia šiek tiek skaniau. O, žiūrėk, kaip aš. Na, ir trečias. Ve, nežinau, aš net nelabai supratau, kas čia per gėrimas. Pepsis? Pepsis turi įdomų tokį poskonį, tai aš manyčiau, čia yra pepsis. Čia bus... Arba čia fake cola, bet ne, čia pepsis. Čia fake cola. Jo, o čia cola. Teisingai? Yes! Yes! Jokių depiliacijų. Gerai, šeštasis raundas ir man vėlgi reikia kišti ranką. Oh my god. Lemba, bla, bla, bla. Kas čia buvo? Kažkokį tai prieskonį jaučiau. Nesvaik, seni, nesvaik, ten sliekai. Kas čia yra? Čia lervos kažkokios bus. Seni, čia rimtai lėčiau lervas? Ne, nu paimk, vieną įsijom, paimk. Net smirda. Ak, tu na, tu, what the f**k, meida. Tu durna, eik tu na. Na kągi, septintasis raundas ir vėlgi aš turiu kišti rankelę į mūsų dėželę. Na, tikiuosi, kad šį kartą kūrybinė komanda tikrai neiškrėtė kokio šposo ir ten yra tikrai nejudantis kažkokie daiktai. Aha, čia tiesiog lėkštė, nežinau, kodėl aš išsigandau. Labai tikiuosi, kad tai ne... Gerai, ramiai, ten yra kažkoks tiesiog kamoliukas. Čia bus kokios smegenys gal, ne? Sukišau pirštai vidų, neįsivaizduoju, kas čia yra. Taip būna, kaip pirmą kartą, kaip ir aš šiandien. Ai, čia vaisius, čia bus koks abrikosas, nežinau, kažkas. Jo? Yes! Na kągi, aštuntas mūsų raundas ir prie manęs prisijungia mano kolega Donatas Tamašauskas, muzikos prodiuseris. Labą dieną, geriai žmonės. Žvengia, žvengia, ten už kameros sakau, davai, prie pat galiako prisijung ir tu. Jeigu net spėsim, tai depiliuosim ir tave.
Po. Tarp kitką. Taisyklė, žinai, kišam rankas ir tada bandom. Pasiruošęs? Ne, nesvarbu, kas gali būti, gyvas, negyvas, ne? Nu, aš labai tikiuosi, kad čia nu, negyvi daiktai kažkokie tai. Nu ką, Donce, kišam po vieną ranką. Taip, čia yra lėkštutė, žinau. A jau kišai ranką į lėkštutę? Ne, dar kažkas išlap. Nu, aš liečiu, žinok, jį dabar. Čia, žinok, viskas normaliai. Sivetėlė. Liečiu. Pakėliau. Pakėliai? Čia du dalykai, tai reiškia, yra, nes aš dabar liečiu. Sausas dalykas. Šlapia tu turi? Ką čia padarėjai? Nieko. Išmetėjai? Drėgnus sivetėlės. Ne, nu rimtai sirvitų. Aš neberandu to daikto. Kur tavo ranka? Aš neberandu to daikto. Ačiū, mėlas. Kur aš matau, va čia lėkštė yra. Nu gerai, jeigu pakeliam lėkštę ir išmetam... Ne, aš va jį laikau dabar. Rimtai, va dabar laikau. Nu realiai servetėlė čia atrodo. Ne. Šlapia servetėlė. Ne šlapia servetėlė? Kaip tai ne? Muilas. Ai, čia skilė yra? Servetė, tai čia bus kaukė veido. Teisingai? Teisingai, veido kaukė, taip. Yes. Važiuojam prie mūsų kitojo, devintojo raundo. Devintasis mūsų raundas ir vėl mes kišime rankas į mūsų dėžę. Nu ką, Donce, pasiruošęs? Čia kažkas pukuota, žinok. Šitoj vietoj yra kažkur, žinok, netyčia jaučiu nuspyriu. Tai tu jau nemušk. Čia koks nors puku... Man be šito davėt. Mikrafą. Va. Čia šitas? Čia mikrafą tas pukutis? Aš ir sakau, kuris dingo. Aš ten ieškau, kur tas pukutis. Ble, duosi, maladės. Na kągi, dešimtas mūsų raundas ir šiandien dešimtajam raunde mes turime gėrimus. Donatai, dar tu nebandėj šito, tai šiuo metu mes turime atsigert ir... Spas žmogus tiesiog... Mano, ką man daryti, kad mano veidas aukščiau? Tai dabar mes turime atspėti gėrimus. Yra trys gėrimai, yra Fanta, Fake Fanta ir Mirinda. Ir mes turim tiesiog paragaut, atsigert ir pasakyt, kur koks yra. O čia skaitysis, kad mes jau laižymės? Tikiuosi, kad ne. Nes, nu, tai tada tavo šitas švidelis, mano tas, o... Tai vienu metu. Pabandykime šitą. Labai, labai... Čia bus tikrai ne fake Fanta. Čia bus arba Mirinda, arba tikra Fanta. Bandyk dabar šitą. Bet šiaip esi geris tikrai visus ir Fanta, ir Mirinda. Čia gali būti... O aš net nežinau, kaip tas fake atrodo. Aš įsivaizduoju, kad fake tiek ir su kola buvo, man atrodo, jeigu neklystu. Nes... Fake, kola ir Fanta, jie yra mažiau skonio, turi tokie vandeningi labiau. Tai man labiau panašiau čia galbūt į fake. Čia į fake panašu? Nors gal tai buvo kaip Sprite atmaina. Ne, palauk, gal čia Sprite'as. Nu, rimtai atrodo kaip Sprite'as. Dabar... Tai Mirinda čia gali būti. Čia gali būti Mirinda. Mirinda, jinai biški kitokiegi. Mirinda nėra Fanta. Pala, šitą dar reikia. Vapšiai nebeaišku. O ne, čia yra apelsino. Tai... Čia apelsinų kažkas? Tai čia bus Fanta. Tikras. Čia Fanta. Taip, čia Fanta. Čia tikrai čia, Fanta. Čia Sprite. Čia bus Fanta. Čia Fanta tikrai. Dabar šitie. Ne, aš sakyčiau, čia fake, čia Mirinda. Davai. Last call. Man jisai neskanus. Mirinda šiaip skani. Ir poskonio turi kitokio. Čia tikra, čia mažiau tikra, čia mažiausiai tikra. Tai... Nežinau, tu išvardinkas tai gali būti. Mano spėjimas yra, čia yra Fanta, jo. Čia yra fake Fanta, čia yra Mirinda. Aš gal sakyčiau, nu kadangi aš šitų mažiau žinau, tai... Nu aš irgi mažiau žinau. Ai, už ką už mane? Nu aš tai irgi jų nelabai geriu. Kai manai, nu, gerai, davai, gerai. Pasitikėsiu tavim. Aš manau, kad taip. Tai čia yra Fanta, čia yra Mirinda, čia yra fake Fanta. Jo. Nu bandom, nežinau, atspėjom ar ne? No way, mano teisingas buvo? Eik tu, ne. Nei vieną? Atspėjot į Fanta, bet atvirkščiai buvo. Mano teisingas buvo. Na, fuck. Ką, ruoškime? Ruoškime depiliaciją. Nu ką, tai šauk čia dabar. Davai šauk va taip va. Aš ne vienas. Atvažiavau dirbti. Na kągi, mes padarėme 10 raundų, mes neatspėjome
tik trijų. Nu, aš neatspėjau trijų, tu neatspėjai vieno. Ir mes turime dabar depiliacinius pleistrus. Ir šiuo metu mūsų asistentė ateis čia į studiją ir mums turės nuplėšti šitus pleistrus. Nepamirškit palaikint, pasubscribint ir dar kartelį komentaruose pakomentuoti, kokių video jūs dar norėtumėt pamatyti. Ui. Nes kodėl? Pažasti. Reikia, žinai, kur abiem klijuot? Į pažastį. Ei, tu načiart. Čia jo skaudėtų. Mano pažintis su Adriana prasidėjo taip. Tu ją depiliavai ar ne? Ne, aš leidausi. Kodėl tu iš vis, palauk, kodėl tu leidaisi depiliuodamas? Pasiūlė pabandyti. Pasimatymo idėja. Duosiu tau nudepiliuoti savo pažastį. Aš... Au! Nu ką? Au! Jo, papa, jo, papa, šitą skaudėjo labai. Au. Gerai, Hebra. Užbaigėm šitą iššūkį. Labai ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit palaikinti. Dabar visas jaučiuosi biški au, skaudantis ir limpantis. Bet kokiu atveju. Ačiū labai ir susitiksime kitame video. Iki.